skiepydamas, akiuodamas ir sodindamas. Ir mąstau, reikia kažką palikti savo ainiams. Fortepijonas. Dieve, kodėl daiktai pergyvena savo šeimininkus? Ar kas, grodamas šiuo instrumentu, pagalvos, kad jį sumastė ir sumeistravo iš juodo persiraisto kunigas Kristijonas? Ar kam berūpės instrumento meistrais? O klavesėnai, barometrai, termometrai, kas dar beliko? Pamokslai, poema, kurią aš skaitau, darbų užguitiems karališkajame palivarkė pūrams. Juk aš ne Virgilijus, nors kaip ir jis rašau nykstančios tautos kalba. Bet Virgilijus skaitė visos krikščioniškos tautos, o mane pūrai vargordą skaitys. Naujos kalbos skamba toj linkemyje ir nauji papročiai. Sakydavau, kad aš sykiu lietuvis ir lenkas, nes istorija sujungia lietuvius su lenkais. Mat, pusiau prisipažinimu, tariau, atpirksęs, nors pusę kaltės, kad aš lietuvis. Gavau pirmąjį aušros numerį. Žiūriu, pirmame puslapyje Basanavičius, pranašas, kada pagalvojau jau lietuviškai. Ėmiau skubiai vartyti aušrą ir jau neatmenu visko. Kas paskui su manim darėsi? Tik pamenu, kad atsistojau, nuleidau galvą, nedrįsdamas pakelti akių į savo kambarėlio sienas. Rodos girdėjau Lietuvos balsą, o tu, paklydėlė, kur iki šiol buvai. Rodos išaugo įsyk ir tas pasaulis jau man pasidarė per ankštas. Pajutau save didžiu, galingu, pasijutau lietuvis esąs. Kone nuo pat kūdikio lopščio ir iki senatvės senos lazdelės nieko aš taip konkrečiai nemylėjau dėja, kaip paties pono Dievo, prisipažįstu. Nors ir be to prisipažinimo visiems aišku, kas lieka už širdžią po Davelyną jau 70 metų belandžiuojant. Man tikrai buvo malonu ir skanu čia ploti, nors ir nešvarų, bet tautinį čiulpiką. Vyžoda laupyta mano lietuvėlį, bet mano lininiai, arielkiniai, mėšluočiai, dažnai patliecai tie lietuviai, bet mano broliai. Jei Lietuva iki šiai dienai gyva, dar liko. Tuomi
mes kalti esame mūsų garbingų prozinių stiprybei bei pražilusiems piliakalniams. Atsimindami mūsų senelių veiklus ir tą visą kraują, kursai užliuosybę mūsų tėviškės, mūsų brangios kalbos pralietas tapo, rūpinkimės ir mes, pramočių pavyzdą sekdami, visuomet būti tikrais lietuviais, mylinčiais savo nuvargintą tautą, savo žemę ir tą puikią mūsų kalbą. Kalbos nebus ir Lietuvos, nebus ir lietuvių. Ne žemės derlumu, ne drabužių skirtingumu, ne šalies gražumu, ne miestų ir pilių tvirtumu gyvena tauta. Ir daugiausia išlaikydamas ir vartodamas savo kalbą, kuri didina ir išlaiko bendrumą, santaiką ir brolišką meilę. Kalba yra bendras meilės ryšys, vienybės motina, pilietiškumo tėvas, valstybės sargas. Sunaikink ją, sunaikinsi santaiką, vienybę ir gerovę. Sunaikink ją, užtemdysi saulę danguje, sumaišysi pasaulio tvarką, visi gyvybę ir garbę. Dieve duok, garbingas skaitytojau, kad tavo laikai būtų lengvesni už manuosius. Dažnai beveik be sąmonės prikrisdavo po savo darbų našta. Po metų ir darbų našta didyn, tuo labiau užsenkame. Visuomet būk sąžiningas ir nuoširdus, nes jau mano laikais radusi karta, kuri vien vilnų, o ne avių ieškojo. Darykime gerą, nenuilsdami. Tatai, mielas įpėdini, šiai progai atminti įrašiau. Atmink mano kapą ir lik sveikas. Mėlėjai, aš nenorėčiau išardyti šitos nuotraukos, bet aš ją privalau išardyti, todėl kad noriu pristatyti jums mūsų gimnazijos mokytojus, kurie šiandien sutiko persikūnyti į klasikus. Tai kūno kultūros mokytojas Juozas Murinas. Chemijos mokytojas Leonas Dancevičius. Technologijų mokytojas Alfonsas Juškevičius. Mokytojas Juozas Jurginas. Vaidinsantis Dolevaitį lietuvių kalbos mokytojas Mindaugas Bučinskas. Jiems jie labai jaudinosi.
interpretaciją saksofonu atliko 1 klasės mokinys Domas Jegoraitis. Tai dabar uždangą užtraukite.